Na ką, korolsas baigtas. Baigtas dažymo procesas, čia visokių smulkmenėlių dar liko ir variklio skiriu kažką darysiu ir panašiai, bet dabar, žodžiu, visas didysis darbas atliktas. Žodžiu, einam, pažiūrėsim, kaip čia kas atrodo. Tai užmetėm ratus laikinai 30. Po kokių 5 minučių vėl dėsim žeminius, kad grįžt namo. Susidėjo buferis, lipas. Čia gražiai prasitėpė hermetikas. Realiai net nežinau, ar įmanoma čia gražiau. Šitų kampų, va čia žiūrint, tai net neatrodo, kad čia būtų atskira dalis tas lipas. Čia kampas irgi buvo tas išlindęs. Gražiai pripjauta, irgi viskas čia svaina. Nežinau, aš čia esu labai happy šitų rezultatų. Ir tiesiog, nors ir galvojau, kad bus paprasčiau, buvo daugiau reikalų, bet finalė labai neblogai čia gavos. Susidės prieš rūkai, viskas ten aišku dar, grotelės. Užsidėjo šiti visų nekenčiami rooftopai, bet galima juos bus nulupt, jeigu kas nors norės, galės iškart prie mano akių, kai tik tai dovanosiu nulupt. Užsidengė čia tos angos, kad nebūtų oro, nežinau, gaudytuvas ir stabdis toksai, tai toliau ką, slenkščiukai susimetė, viskas irgi gražu, žiūrisi, nieko čia netrūksta, kaip ir kažkokiu, tai atrodo kaip savo vietose. Tai va, dar aišku, šitą ūsiuką, užsakiau originalą, bet atšaukė mano užsakymą, reiks naudotą susirast, nu, bet čia žodžiu, sakykim, smulkmena tik tai. Jeigu kas kažką turi, tai pasiūlykit, žodžiu, reikia dalykų. Ir toliau, nežinau, šitas šonas toks pat kaip ir anas, tai čia tiek, nežinau, ką dar galit pakomentuoti, kokie buvo projekto šito, nežinau, ypatumai, ypatingumai. Šiaip sudėtingiausias ir rimčiausias darbas, kokį esam turėję. Labai, labai, labai daug darbo yra įdėta. Nei vienos nebuvo sveikos dalies, bet to labai, labai daug modų yra pridaryta. Prikeltas yra antram gyvenimui. Manau, dar ilgai jis turėtų važiuoti, nes nėra kažkokių tai čia labai labai didelių chaltūrų. Duris galbūt reikėtų keisti, nes tenai iš skardų sujungimo lenda rūdis, bet ir tai, kiek įmanoma, viską išsmeliavom, kuo įmanoma, kad ilgiau viskas laikytų. Tai ketvirčiai viskas pervirinta, nėra kažkokių tai probleminių, kažkokių kaip būna makrofleksų pripūsta ar dar kažko. Tai kėbulas jau stovi pas mus nudažytas gal 2 mėnesiai, tai nieko kažko jam neatsitiko, tai manau niekas jam ir nebeatsitiks. Tai lygiai taip pat ir su visom dalim. Šiaip daugiausia darbo turbūt buvo dėl to, kad jos yra labai nelygios, nes rūdis dažniausiai viskas tvarkoja, persivirina, pasidaro, bet kai yra ne visa plokštuma nelygi, tai yra labai labai daug reikalų ir pats sudėtingiausias dalykas. Ir aišku, kita medalio pusė buvo visus galus susivesti, visus modus susidėti. Parašykit komentaruose, kaip jums iš video atrodo. Aišku, gyvai visai tas kitas vaizdas, nežinau, kaip per kamerą atrodys. Nežinau, vienas projektas įvyktas, lauksim kitų. Nes buvom paskaičiavę, kiek žmogui, sakykim, kainuotų toksai vat projektas, tokios būklės ir tai va keliant jį, tai kažkur apie 4-4. Tai čia va šitas būtent. Būtent, mes skaičiavom jo. Nes kaip pavyzdys galim paimti duris, tai iš išorės, jeigu idealios būklės duris, tik tai susišiauš perdažyti 100 eurų. Jeigu reikalauja gruntavimo, kažkokia rudelė, kažkoks įlenkimas, jau 150 eurų. Jeigu jos tokios būklės visos, jau 200 eurų. Jeigu reikia virinti, jau 250 eurų. Jeigu iš vidinės dar pusės dažom, jau 350 eurų. Plius viskas surinkinėti pilnai, sudėdinėti, jau žiūrėkit, 400 eurų atsistoja. Tai vienos duris 400, dvi duris 800. Tai, nu, žiauriai, brangus, žiauriai, daug darbo įdėta, ketvirčiai lygiai taip pat, nei vienos lygios vietos nėra, plius dar reikėjo virintis, plius visokie modai. Tai čia jau buvo toksai principo reikalas jį visai veikti. Bet dažniausiai taip ir būna, kai atvaro pasižiūrėt mašiną, kol tu jos nepradeda daryti, tol tu nežinai, kokia iš tikrųjų jos yra būklė. Nebuvo planuota, kad čia viską mes darysime, viskas čia špakliuojasi, čia suvezinė, dar kažką. Tai nežinau, sakau, parašykit, kaip jums atrodo, parašykit tiesiai šviesiai, kaip atrodo, kas galbūt geriau. Jeigu, sakykime, klientui darytume, tai mes ir dar ir dulkes jūsų poliruotume. Šiuo atveju nei viena dulkelė nebuvo poliruota, tik tai lengvai jinai visa nublizginta. Nes nėra labai didelio tikslo vien dėl to, kad klijuojasi liveris. Tai ar yra tikslas tas dulkes poliruoti? Nemanau. Tai vienintelis darbas, kurio nedarėm. Tai ir tai, čia, ta prasme, kiek aš matęs, ko nudažytų, tai čia tų dulkių tiek yra, kad tikrai galima gyventi net ir nesupoliravus. Ta prasme, jeigu tu nori ten visiško ledo, nežinau, kaip iš salono, aišku, iš salono būna mašinų. O, iš salono dar, žinok, būna baisiau negu garažek paskui, kai kurios dažytų. Tai tada čia gali poliruoti, bet čia šiuo atveju, kai ypač liveris klijuojasi, tai čia nereikia. Jo, realiai nereikia. Dalyko čia. Tai aišku, pliusas tas, kad dažymo kameroje.
Bet kitas minusas yra tai, kad yra smėliuotos visos dalys. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys, ar durys, visos pilnai dalys smėliuotos ir bagažinė ir kapotai. Tai kai išsismėliuoja dalys, viduje pačioj daly labai daug yra smėlio. Kiek įmanoma, tu jį išsiputi, bet jo vis tiek lieka. Ir dažas iš abiejų pusių. Tai tu dažai iš vidinės pusės, kažkiek tą smėlį visą pakelia, būna patenka ir išorinės pusės. Tai kas būna su smėliavimu, dažniausiai būna tas, sakau, purvinas dažymas, naujų dalių yra gražus dažymas, arba tik tai iš išorės, sakykim. Bet kai yra smėliuojama, tai nori, nenori, tu šiukšlį būna, kad ir tu kamerai dažai. Bet šiuo atveju, tai sakau, nei vienos šedulkės realiai niekas nekrenta į akis. Tai net nėra tikslo čia labai kažko poliruoti. Tai va, reikia čia pažiūrėti, kaip viskas čia, čia viskas iš vidaus irgi nudažyta, o niekur nieko nelikia. Čia, aišku, tos siūlės, kur buvo surūdėję, tai čia išgelbėta tiesiog yra. Šiaip tai va, prašau, nauja mašina. Ir va, kaip stovi, yra vertė minimum 4 eurų, taip kad čia nesakykit, kad dovana prasta. Ne, tai būna visada, žinai, iki komentarų, kad čia už 2 galima buvo padaryti. Nu, taip dažniausiai sako tie, kurie garažiukė dirba pačios pigiausios medžiagos ir nieko absoliučiai, jokio, nei investuoja, nei įrangos kažkokios turi, nei nieko. Bet kur yra projektai, visi absoliučiai, kiek mes jau klientų esam apturėję, paklausinėjom, kiek kainuoja kitose vietose, kiek įmonėse kainuoja ir taip toliau. Tai pas mus čia dar yra pigu. Galiu pasakyti tik tiek, nes pas mus dalies kaina apie 150, kiek esam darę iš Kauno atvaro, iš Vilniaus atvaro, kur darosi įmonėse, tai ten nuo 200 prasideda. Tai aš labai pilnai tikiu, kad kokio rimto įmonėje šitas projektas ne 4-4 atsistoti, o galbūt ir visi 8 atsistoti. Tai va, tai. Dabar mes surinkom tik tam, kad Lukas ją galėtų išsivežti, nes net ir skylės kai kur netitinka. Dėl ko mes nesurinkinėjom pilnai? Dėl to, kad buvo milijonas skirtingų varžtų. Ir pusė dar tų varžtų, kurie buvo sveiki, jie nulūžo. Tai jau šitą torto vyšnę perdudam Lukui dasibaigti. Taip. Dabar jau galbūt ir stebėsim, kaip toliau šito korolso gyvenimas vyksta YouTube'e. Eisim, gal dar praeisim kamerą. Pagrindinis ingredientas. Tai šiais metais įsigytas daiktas, labai ilgai svajotas, labai daug esu atidažęs ir garaže. Čia mano buvo kaip dažytojo svajonė. Pradžiai buvo, aišku, pulverizatoriai geri, kurie irgi kainuoja nemažai, o paskui jau buvo dažymo kamera. Tai dažymo kamera iš tikrųjų yra panašiai kaip automobilis, yra jų skirtingų komplektacijų, yra brangesnių, yra pigesnių, gali būti už 20 tūkstančių, gali būti už 100 tūkstančių, tai čia labai priklauso nuo komplektacijos. Pas mus skaitosi pilnos komplektacijos kinietis. Tai yra visos saugos sistemos, matosi slėgis kameroj, turbininiai parnuotės varikliai, bijau dabar sumeluoti. Galima reguliuoti slėgį tiek padavimą, tiek ištraukimą, tai jau skaitosi, sakau, pilna komplektacija, tiek ir dviejų pakopų degiklis. Dažniausiai pigiausiai eina vienos pakopos, pas mus jinai skaitosi geresnė, yra tai dviejų pakopų. Tai šiaip kas dažymo kamera, ypač šiais metais labai labai stipriai pasijautė, ypač tokiais orais, kad dažymo kamera kokybė geresnė, viskas tvarkoja, bet jinai ir tai labai atsiliepia dažymo kainai. Nes ją išlaikyti tikrai nėra iš pigiausių reikalų. Čia ne mašiną išlaikyti, kad tik taip kūra pili, čia ir visus filtrus, kurie kainuoja ne 10 eurų. Kaip tik galim įjungti šviesą. Kažką pačiupinėjau. Ai, medus. Jo, tai va kaip tik, va šiandieną, korols atidavimo dieną, tą progą pasikeičiau grindininius filtrus, tai keičiasi filtrai, kas 100 valandų, tiek grindininiai filtrai, tiek išeniniai, paskui lubiniai filtrai keičiasi, kas kainuoja labai labai nemažus pinigus, bet kaip sakant, jeigu tu nori kokybės, nori patogumo, kaip dažytojų patogumo, tai kainuoja ir aišku, tai atsiliepia į dažymo kainą, tai net nelabai galim sau leisti kažkaip labai labai stipriai nusipiginti, nes reikia visą šitą daiktą išlaikyti. Korolso buvo dažymo šitoj kameritai, viską jinai pamatė. Nežinau, ką čia dar iš tikrųjų apie tą kamerą čianai pasako. Nu, pavyzdžiui, kas čia per medus, kurį aš pačiupinėjau? Jo, tai ant sienų tai yra pas mus trys filtravimo sistemos, visi šitie dalykai įeina, tai grindininiai filtrai, lubiniai filtrai, priešfiltriai kišeniniai, jie visi keičiasi tada. Tam, kad ne visi tai daro, bet mes asmeniškai norim išlaikyti kamerą švarę, pačias sienas, tai įsidedi visur dažymo plevelę aplinkui, tam, kad kai jinai užsineša, matosi, dažymo metu jinai labai greitų metu užsineša. Tai šioje kameroje yra dažyta 150 valandų nuo jos pastatymo, tai ji matosi po 150 valandų, kad jau jinai yra apteršta, dėl to, tam, kad jinai labai stipriai neužsiterštų, užklijuojam plevelę. Tada ant viršaus
purškėsi taip vadinamas dažymo kamerų skystis nuo dulkių, medus, vandens pagrindo, nei aplinkai kenksmingas, nei žmogui, jisai purškėsi ant sienų, tam, kad ir kamerai dažoma, vis tiek čia yra dulkių, jų patenka iš lauko, jų patenka nuo grindų, jų patenka nuo mašinos, ir jos būna, cirkuliuoja šitoj kameroj, jos pakyla, nepakyla, nusileisdinėja, tu ta prasme paputi ant mašinos, jeigu jos yra dulkių, vis tiek nusiriebalinti, reikia nusipūst, jos pakyla į orą, tai tam, kad juos ko įmanoma labiau sugaudyti, ant sienų yra purškiamas šitas daiktas ir tos dulkės pijos prilimpa. Tiek muselės būna prilimpa, tiek dulkės, dažymo dulkės. Tai vien tik tai dėl dulkių jis yra purškiamas. Šiaip, nu, tai temperatūra gali reguliuotis kokią nori. Yeah. Tai visose kamerose gali reguliuotis kokią nori. Šioje vietoje yra temperatūros daviklis, toje vietoje yra slėgio daviklis, kuris slėgį tau parodo, koks yra kameroj. Tai paima iš lauko pusę slėgį, paima iš kameros ir tas skirtumas ir taip tu matai, koks pas tave yra kameroj slėgis. Temperatūrinis daviklis, aišku, viskas aišku, kokia temperatūra kameroje. Tai dažymo metu užsistatau dažniausiai ant 24-23 laipsnių. Ir tas, aišku, nėra taip, kad taip ir įkirsta, tas šokinėja kažkiek tą temperatūrą, bet plius minus tą pačią jisai palaiko. Bet kai tokie orai, dabar laukia yra nulis, kameroj dažymo metu oras patenka per padavimą ir per ištraukimą jis iškart keliauja į lauką. Ir tas visą laiką ciklas vyksta, tai visą laiką turi būti tas šiltas oras, ko pasakoja labai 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 nemažai sudega dizelio. Šiuo momentu kažkur apie 20 litrų vienas dažymas, nu gal 15, nu plius minus va tai va. O kaitinimą visada atliekam ant 60 laipsnių užstatom, 17 minučių kažkur tai, pas mus greitas lakas naudojamas ir drajus, tai nusidažai viską. Išsiplauni pulverizatorius per tą laiką, nugaruoja detalę ir tada jungi kaitinimą. Kaitinimo, pavyzdžiui, metu tai kūro daug nesuvalgo dėl to, kad tik per padavimą eina oras ir jinai cirkuliuoja ratu. Tas oras nėra išmetamas į lauką šiltas, kai dažymo metu, pavyzdžiui, tai tas ir efektyvumas yra daug didesnis ir taip jaučiasi labai stipriai ant kūro, kad nėra jis taip daug suvalgomas, nes tas pats oras visą laiką jį tik tai reikia palaikyti. Tai jinai jį užkaitina ir tas oras cirkuliuoja. Nu, tai galima įsivaizduoti, kad dažymo kamera, kas dažo, tai atitinkamai jau ir ta kaina būna šiek tiek didesnė. Turi būti, reiškia, jo, didesnė. Jo, neįmanoma, niekaip. Tai labai daug darbų, net dabar, kai įsigijom kamerą, labai daug darbų atsisakom, nes tiesiog neapsimoka. Vasara, kita kalba, vasara, pavyzdžiui, kai dažai, tai nereikia iš vis šildymo jungti, nebent tu nori prasikaitinti, bet tu gali ir nekaitinti. Šiaip lakas išžiūna per 2-3 valandas mūsiškis būtent be kaitinimo. Jeigu tau skubiai reikia, tada tu kaitini, jeigu nereikia, nekaitini. Bet vasarą iš vis gali be šildymo. Visą vasarą, jeigu yra apie 20 laipsnių lauke, nu 15 dar verkiant, jeigu bent tiek yra, galima iš vis be šildymo dirbti. Tik filtrus keisti ir elektrą. O jeigu vasarą link 30 eina? Nieko nepadarysi, jo 30 tada. Tai tada tokiu atveju keičiasi skiedikliai medžiagų. Yra lėtas, yra normalus, yra greitas, yra labai greitas. Tai aišku, kamerai šitie dalykai neaktualūs. Kamerai yra aktualu vasaros metu, tai arba normalus, arba lėtas. Tokių dalykų kaip greitas tai nebėra, nebėra šlapios ar šlapio gruntų, nu bet šis žodžiu. Keičiasi temperatūra, žiemą visada naudojam normalų skiediklį, bet kai būna jau plus 30, tada tiek į laką, tiek į dažą, tiek į gruntą jau dedasi lėtas skiediklis. Tai turi turėti asortimentą, kad galėtum palei temperatūrą žaistis, nes nu, oro neatvėsins, net nežinau, ar yra tokių kamerų, kad atvėsintų tą orą, tai vat. Ir kaip susireguliuotų turi tą kamerą, nes pastoviai filtrai dabar naujai pakeisti, aš vėl per naujo sureguliavau padavimo ir ištraukimo sklendės, nes su kiekvienu dažymu šitie filtrai vis labiau jie užsikiša ir tuo daugėja, nes padavimas lygiai toks pats realiai. O šitas filtras po truputėlį užsikišdinėja, dėl to tu turi reguliuoti padavimą, nes kitaip slėgis auga, tai visada turi būti reguliavimas. Na ir šiaip mes plus tokie mėgėjai, pas mus visos patalpos yra padarytos mūsų rankom, absoliučiai skyrų šitą kamerą pastatė žmonės, bet šiaip viskas, lygiai taip pat ir filtrus dabar pasikeitėm. Tai sakykime, filtrų grindininių pakeitimas 50 eurų, bet čia pačiam darant viską. Pačiam užsisakant, pačiam viską pakeičiant ir taip toliau. Tai čia tik grindininiai. Dar kišeniniai yra, o lubiniai labai nemažai kainuoja. Tai, va. Tai dėl to tos kainos tokios ir būna. Dažniausiai įmonėse, visiškai įmonės jos nestebina. Dažniausiai stebina tas dalykas, kai būna kokybė. Įmonėse labai prasta, prastesnė negu garažuose ir kerza, ir dulkės, ir viskas absoliučiai. Mes, kai nudažom klientam atidavinėjom, tai visada kas krenta į akis, visos dulkės supoliruojam, blogiausiai
blogiausių atvejų netgi būna ir perdažom, kai kokia musė įkrenta dar kas nors. Bet nu, jau kai įmonėse tokie dalykai būna, kai yra viskas maksimaliai supirkta aukščiausios klasės, neatleistina, manau. Tai va, mes kai dviese, patys ant savęs, savo bendrom jėgom viską daromės, kažkas galbūt gaunasi, tai va, kažkas galbūt ir ankorolso matosi, ką mes čia padarėm su juo. Tai va, tiek tu žinių, blemba, šalta, žiauri šalta. Jo, aš matau, kad tu šalęs į ragą jau nepa... Taip, tai aš ir liksiu. Jo, jo. Pakurkit kamerą išeidami. Paliksim seną krausų stiklą. Jeigu kam netyčia reikia, tai galit kreiptis pas Babilą. Kol pilnai nepasidarėt. Na va, turime krausą garaže. Po biškį davesdinėsim visokios smulkmenėlės. Tai aišku, reikia visus nuožusius varžtus, sparnų ir taip toliau ten susidėti. Ir tada jau suvedinėti galima bus kažkokius tai tarpus. Ir taip pat dar dėl performanso dalykų, kas liečia, ten įtariu, kad kuro rubliukas gali būt, kad prie mirties, tai gali būt, kad reikės keisti. Žodžiu, pasičekinsim dalyką ir dėl skaičiuotuvo, kad galėno padaryti normalesnį, reikia brėžinį pasidaryti, pasimatuoti, žodžiu, irgi dalykėlis visokius, kad galima būtų pagal kažką daryti ir upgradinti tą visą sistemą uždegimo ir įpurškimo padaryti pilną sekvenciją, būtų labai faina.